Gerą renginę. O mes laukiame dar dienos žmogaus, kuris nori čia mane pažiūrėti šiek tiek trumpai, labai trumpai. Kažką daugiau. Kiek svoris? Daug techninį pasą. Pažiūrim tą svorį, išsiaiškinam. Burnautą pirmą kartą darysi svorio automobilio, nežinai. Čia įdomu. Vietiškoje masė. Kiek spėt? Pagrindė pyk. Pasirūdė. Aš nekaip įdėjau, žinau, kad tas kultus toksai karvutė, ne? Į plovyklą įvažiuoti įdomiau. Ok. Ar patenkino šio automobilio, ar kažką planuoja dabar atsinaujinti? Buvo mintis pasikeisti į džipuką, bet atsirado ūkyje pasantas. Tai šitą patapo išeiginę ir nieko keisti. O šiaip kaip laisvalaikio automobiliu, tu juo džiaugiesi, ta prasme? Tau pilnai patenkina visus netikiu. Verto oda. Tu geras, atlošas. Koja. Susikrauk galima. Vaikai nesiskundžia? Vau, au, vau. Aš tai ir pilnai suprantu. Lema, žiūri, malonai sėdėsi. Labai minkšta. Labai minkšta. Sėdynė. Kaip važiuojam? Bus reikia kas. Bet žiūri, nice. Mano tėtis turi Dodge'ą. Ir... Mes galim suprasti, nes jam vidurio krizė. Tai jis nusipirko greitą automobilį. Ir man pasakė vienas, sako, Gintai, kai tu užaugsiu, suprasti. Bet sako, aš jį nusipirkau tam pajausti amerikietišką pšiką. Sako, tu atsisėdi ir tu jauti, sako, amerišką, amerikietišką, tai tokį patogų komfortą. Tai šis automobilis būtent šneka tai. Šiandien mes turėsime geriausių figūrų rūmus.
pasidarės tokių širdies vaizdų, man atrodo, čia. Yra dar nedaržių. Kurie sukurti šiokiam tokiam komfortui kelyje. Tai mes turime čia du egzempliorius. Kieno atrinktas numeris?